Sveiki, brangūs draugai, pažvelgime šiandieną į apreiškimo knygą. Vienas žmogus užklausė manęs, sakė, kodėl Dievas sulaiko vėjus. Nepaprastus vėjus, bet tie, kurie aprašyti apreiškimo knygą. Milijonai žmonių laukia antro Kristaus atėjimo. Turbūt daugiau, dar daugiau žmonių jo nelaukia. Tai yra liūdna tiesa. Bet mes galime džiaugtis tais milijonais, kurie laukia. Tuo didžiuliu kiekiu žmonių. Ir jie yra skirtingų bažnyčių. Skirtingų denominacijų. Nes jie laukia savo gelbėtojo, savo kūrėjo sugrįžimo. Pažvelgus istoriją, mes galim pasakyti, mes laukiame labai labai ilgai. Bet ne tiek turbūt ilgai, brangus draugai, kad mes nuliūstume tame laukime arba pavargtume. Kada tai įvyks? Ką raštas moko? Tai jau noriu pakviesti jūs atsiversti būtent apreiškimo 7 skyrių. Šitas skyrius kalba apie pabaigos metą. Ir mes tikime tuo pabaigos metu. Mes laukiame tikėjimo to pabaigos metu. Vis dėlto, mes žinome, kad šalia tiesos, kurią mes galime rasti Dievo žodyje, mes turime vieną melagį, melo tėvo suvedžiotoją, kuris nenori, kad mes lauktume Kristaus antro atėjimo. Jis nori mus nuvarginti, jis nori mus nuliūdyti, kad mūsų rankos nusvirtų ir mes sakytume, galbūt ne, gal ne man. Ir jis yra apgavysčių profesionalas, jis bando supurvinti, jeigu galime taip tiesą. Tiesą apie Dievą. Dabar pasaulyje daugybė minčių apie Dievą, kad Dievas turi būti tik tai būti mylintis, jis yra ir mylintis. Ir kad jisai pats niekada nieko nemoko tokio, nekalba tokio, kuris sudrausmintų žmogų, kuris daro negerus dalykus. Ar iš tikrųjų taip raštas moko? Taigi kita dalyka, ką piktasis nori kokią tiesą supurvinti, tai kaip Dievas planuoja išgelbėti žmonės iš šios sukilusio pasaulio. Kad jis neteis. Jis užsiėmęs kitais dalykais. Arba jis yra senas, pavargęs. Ir jis yra paruošęs kitus instrumentus, negu raštas moko apie jo išgelbėjimo planą iš jo sukilusio pasaulio. Trečia, ką piktasis bando supurvinti, tai yra tiesa, ką mes patys galvojame apie jo atėjimą. Antrąjį atėjimą. Taigi, apreiškimų 7 skyriuje nuo 1-3 eilutės yra parašytas toks tekstas. Paskui aš įgėjau 4 angelus stovinčius 4 žemės kampuose, laikančius 4 žemės vėjus, kad vėjas nepūstų nei žemė, nei jūroje, nei medžius. Ir išvydau kitą angelą, pakilantį nuo saulėtikio, turintį gyvojo Dievo antspaudą, iššaukė skardžių balsų 4 angelams, kuriems buvo leista kenkti žemė ir jūrai. Nekenkite nei žemėj, nei jūrai, nei medžiams, kol paženklysime antspaudų savo Dievo tarnų raktas. Taigi, kodėl Dievas sulaiko 4 naikinančius vėjus? Brangūs draugai, o jei todėl, kad galbūt dar mes nepasiruošę paskutiniai mūsų kovai? Gal todėl, kad mes nepasiruošę būti užanspauduoti, mes sakome, dar ne laikas, dar mums yra noras pagyventi šitoj žemėj. Gal todėl, kad mes nepasiruošę, kad Dievas mus naudotų su gale, su jėga paskutiniai kartai prieš Kristaus antrą atėjimą. Turbūt turime pripažinti, kad mes nepasiruošę. Toliau 4 eilutėje kalbama apie 144 tūkstančių.
paženklintųjų. Nekalbėsiu dabar tai skaičius simbolinis, tai skaičius tikras. Bet yra žmonės, kurie pabaigos metu pilnai atsiduoda viešpačiai. Visko pašlovindami jį. Jie laikosi to, kas parašyta šventajame žodyje, Dievo žodį. Jie visą tiesą, kurie gauna, visą informaciją, kurie gauna, visus tikėjimo pati poterius, kurie išgirdi, visus naujus mokymus, jie tikrina ne tai, kaip jiems patinka, nepatinka, priimtina, nepriimtina, jiems tai patogu, nepatogu, bet švento rašto šviesoje. Jie laikosi to, kas parašyta rašte. Jie laikosi Biblijos mokymų. Ir antspaudavimas, kuris vyksta, tai paskutinis darbas, kurį turi atlikti geroji naujiena. Ne žmonės, bet geroji naujiena. Dievas sulaiko vėjus, nes jo žmonės dar neužantspauduoti. Jie nepasiruošia būti liudytojais, patikimais liudytojais amžinosios Evangelijos pasaulyje. Jo žmonės turi suprasti, kad kova, kuri vyksta, yra reali. Žūtbūtinė kova. Kova su blogiu, dėl laisvės ir amžino gyvenimo su Dievu. Teko skaityti atsiminimus apie kažkada tai įvykusi didįjį Stalingrado mūšį. Vokiečių kareivių, rusų kareivių. Visi ėjo į kovą, į žūtbūtinę kovą. Kitaip jie negalėjo laimėti. Tik tokiu būdu buvo galima laimėti ir išlikti gyvam. Ir kada mes kartais galvojame apie kovą su blogiu, mes negalvojame apie žūtbūtinę kovą. Mes galvojame, kad tai yra draugiškas turnyras, visi sportuoja dėl savo malonumų. Ne, tai yra brangus draugai žūtbūtinė kova. Kova dėl gyvybės, kova dėl amžinybės, kova dėl laisvės. Ir amžino gyvenimo su Dievu. Ir apreiškimų 14 skyriuje Jonas aprašo tą Dievo vaikų grupę. Apreiškimų 14 skyriuje pirmoji eilutė galima skaityti tekstą, kur parašyta ištar aš išvydo. Štai vienėlis bestovys ant Sijonų su jo 144 tūkstančiai, turinčių jo ir jo tėvo vardus įrašytus kaktose. Koks jų identitetas? Jonas rašo, kad Dievo žmonės pabaigos laikė turės Dievo antspaudą kaktose. Jų kokybė, jų patikimumas išbandytas ir patvirtintas. Jie užantspauduoti. Juk ir mes lygiai taip pat gyvenime, brangus draugai, renkamės kokybę. Jeigu tik turime, aišku, galimybę, jeigu tai mums leidžia finansai, mes renkamės gerą vakarietišką automobilį vietoj buvusio tarybinio automobilio. Tie, kurie gyveno tarybiniais laikais ir pajuto, buvo prisilietę prie tos sistemos, jie supranta šitą palyginimą. Mes renkamės iš tikrųjų gerą kokybišką patvirtintą, tarkime, sportinių batelių firmą, ne kažką tai pagamintą namie, kur mes nežinome, laikys, nelaikys. Taigi Dievas užantspauduoja savo vaikus ir sako, aš atsakau už juos. Klausykite jų. Ar įsivaizduojate tai? Ar žinote tai, kad Dievas taip daro su mumis? Piktasis tai žino. Ir apreiškimo 12 skyrius ir 19 eilutė yra aprašyta, kaip slibinas įniršta ir prieš moterį metasi kauti su kitais jos palikonėmis, kurie laikosi Dievo įstatymą ir saugoja Jėzaus liudymą. Ir kaip piktasis kaunasi, per skausmą, per širdgėlą, per sielvartą, jis turi būdų mus taip pulti, kol mums atrodo, kad mūsų jėgos mus apleido. Ir mes daugiau nebegalime, mes vieni, mums taip atrodo ir niekam mes nerūpime. Jis to yra ekspertas. Ir kada piktasis mato, kad tai yra nepadeda, jis puola kitaip, jis puola tai, ko mes tikime. Jis atneša sumaištį. Taigi, tai kas yra tas ženklas, kuris sukelia piktoje pyktį?
Senam testamente parašyta, kad švęskite mano šabus, įdant jie bus ženklų man ir jums, kad žinotume, jog aš Viešpats jūsų Dievas. Švęskite šabus. Tai nėra vien tik žinojimas, kad yra sabata. Tai nėra vien tik šabas, paliekant visą likusį krikščioniško gyvenimo dalį nušalyje. Nes norint švęsti ketvirtą įstatymo šabą, tu pirmiausia turi tikėti, kad Dievas yra. Ir kad nėra kito Dievo žemėje. Tu turi suprasti, kad šalia Dievo nėra nieko kito ir kad tu neturi jokių kitų stabų savo gyvenime. Yra tik tai vienas Dievas ir tada yra tik sabata. Ir didžiausias krikščionybei iššūkis yra ne ateizmas, ne islamas, ne budizmas, ne kito, ne pagonybė. Didžiausias iššūkis krikščionybei tai yra krikščionis, kurie save taip vadina, bet negyvena krikščioniško gyvenimo, kurie žodžiu ir gyvenimu liudė visai ką kitą, nei moko šventas raštas. Trumpai pažvelkime, ką raštas sako į tai, kokie yra tie, kurie laukia Kristaus antro atėjimo, kurie laukia užantspaudavimo, užantspaudavimo ir Viešpaties. Antrame Petro laiške, trečiame skyriuje yra tekstas nuo 11 iki 14 eilutės, kurį noriu brangų draugų jums paskaityti. Jei visą tai turi taip suirti, tai kaipgi jums reikėtų pasižymėti šventu gyvenimu ir valdingumu? Kaip laukti Dievo dienos, kaip skubinti jos atėjimą, kaip dangus suirs liepsnose ir stichijos sutirpsis karščiu? Pagal jo pažadą mes laukiame naujo dangaus ir naujo žemės, kuriuose gyvena teisumas. Vienoje knygoje vienas krikščionių rašytojas yra parašęs. Krikščionių privilegija ne tik laukti atėjimo, bet ir paskubinti gelbėtojo atėjimą. Stiprų žodžiai. Kita laiške antrame skyriuje, brangus draugai, nuo 11 iki 15 eilutės yra raginama krikščionims santūriai, teisingai ir maldingai gyventi. Ir tam, kad krikščionis nebūtų paliktas nežinomybei, Dievas moko jį, kaip jis turi tai daryti. Pirmame laiške korintiečiams šeštame skyriuje, brangus draugai, nuo 9 eilutės mes galime rasti patarimus, kaip mums kasdieną krikščioniškai gyventi. Nes ten labai aiškiai yra parašyta apie tikinčiųjų gyvenimo kokybę. Taigi, brangus draugai, jūs ir aš, krikščionis, kurie rimtai priima Dievo žodį, nėra abejingi. Nei savo, nei kitiems, nei Dievo žodžio. Nes yra apreiškimų knygoje 14 skyriui 12 eilutėje yra pasakyta, kad krikščionis turi turėti kantrybės, ištvermės. Nes ištvermė reikalinga dėl tikinčių žmonių, kurie laikosi Dievo įstatymo ir Jėzaus tikėjimo. Jei mes įsivaizduojame, kad krikščionio gyvenimas yra malonus pasivaikščiojimas, laiko praleidimas, mes giliai klystame. To raštas nemoko. Tikėjimas reikalauja kantrybės ir ištvermės. Nes iš tikrųjų jinai reikalinga norint gyventi pagal Dievo žodį ir pagal jo tikėjimą. Nes daug lengviau į blogį atsakyti blogiu. Už skausmą skausmu. Už įžeidimą įžeidimu. Nei gyventi taip, kaip moko šventas žodis. Taigi visas dangus laukia, kol bus užantspauduoti Dievo vaikai. Ir iki to momento, kol Dievo angelai paleis keturis vėjus. Dievas turi galios, brangus draugai, išgelbėti mus ir paruošti mus tam antspaudavimui ir užantspauduoti mus, kad mes toliau eitume į Dievo karalystę. Kad mes būtume piliečiais dangaus karalystės. Suteikime jam galimybę tai padaryti. Neatmeskime Dievo malonės. Tapkime tokie, kurie pasakysime išgirdi jo balsą. Štai aš. Aš čia.
Ir viešpatė, jeigu tavo aš naudingas, siūs mane. Tegul Dievas jūs laimina, jūsų šeimas. Ir tegul aplinkiniai mato mumisi gyvą tikėjimą. Tegul Dievo malonė būna išlieta ant jūsų. Amen.